Sveiki, mėlyji Alytaus regioninės televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite naują laidą Kultūros langas. Kiekvieną ketvirtadienio vakarą nuo 7:30 pusvalandį kviečiame skirti kultūrai. Televizijos laida Kultūros langas – tai svarbiausi, vertingiausi praėjusios savaitės kultūros įvykiai. Pokalbiai su iškiliausiomis Dzūkijos sostinės kultūros asmenybėmis, išsamūs reportažai iš įdomiausių renginių, spektaklių, koncertų, parodų. Taip pat naujausios literatūros, spektaklių ir būsimų kultūrinių renginių pristatymas. Šįsik iš arčiau pakviesime susipažinti su itin kūrybiška asmenybe alitiške Janina Buzūnaitė Žukaitinė, šiomis dienomis švenčiančia savo kūrybos 10-metį. Tapytojos iš Alitaus kūryba mums yra tarytum uždelsto veikimo bomba. Taip apie jos pirmuosius darbus atidarant personalinę dailininkės parodą Vilniuje Dailininkų sąjungos parodų salėje atsiliepė žymus menininkai. Apie tai antrojoje laidos pusėje. O dabar kviečiame pasižiūrėti, koks kultūrinis gyvenimas Alytuje virė praėjusią savaitę. Pirmą kartą Dzūkijos sostinėje išleistas išsamus, gausiai iliustruotas albumas Alytaus dailė apie Alytuje gyvenančius ir kuriančius dailininkus. Baltos varnos salone Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje pristatytas ilgai lauktas albumas Lietuvos tūkstantmečio minėjimo Alytaus miesto savivaldybėje leidinys. Jį kūrė nemaža kūrybinė grupė – fotografijų autorius, fotomenininkas Vytautas Stanionis, dailininkas Mantas Kazakevičius, tekstų autoriai, menotyrininkai Gita Strikytė, Vidas Poškus, interviu autorė, žurnalistė Saulė Pinkevičienė, redaktorė Saulė Kriaučiūnė, į anglų kalbą vertė Irena Kupčinskinė ir Laura Čekolytė. Knyga Alytaus dailė išleista miesto savivaldybės administracijos kultūros skyriaus iniciatyva. Leidinį finansavo Alytaus miesto savivaldybės administracija. Albumą sudaro menininkų nuotraukos, jų darbų reprodukcijos, taip pat monologai, kuriuose kūrėjai kalba apie jiems aktualias problemas. Liečia ir labai asmeniškas pašaukimo, kūrybos temas ir platesnį Alytaus kultūros vizualiųjų menų kontekstą. Knyga Alytaus dailė išleista 1000 egzempliorių tiražu. Kol kas leidinį galima pavartyti Alytaus miesto bibliotekose. Alytaus muzikos mokykloje vyko seminaras Gyventi šiandieną, matyti rytdieną. Skirtas kompozitoriaus ansamblio Lietuva įkūrėjo Jono Švedo 100-osioms gimimo metinėms paminėti. Jeigu liaudės menas, tautos menas žūsta arba gesta, tai aš manau, kad valstybė arba tauta tai yra jau netenka ateities. Mes turime puoslėti, mes turime Jono Švedo tęsti pradėtą žygį ir kad jis neužgestų, kad jis klestėtų. Tai bendras projektas jau 5 metus vykdomas draugė su Kauno pirmosios muzikos mokykla. Progų tikrai ne viena. Pirmiausia, tai mes minim kompozitoriaus Jono Švedo 100-asias gimimo metinės. Aš esu jų mokinė. Antroji proga, sakykim, kad mes draugaujam. Labai gražiai jau ilgai draugaujam su šios mokyklos mokytojais. Rengiam bendrus projektus, jie atvažiuoja pas mus, štai mes atvažiuojam čia. Ir dar laukia mūsų respublikinis festivalis Kaune, Kanklių godos, pirmasis toks, kur specialiai autoriai parašė kūrinius, sukūrė kankliam, kaip Bružaitė, Bartulis. Tai kaip ir generalinė repeticija bus šiandien prieš Kauno festivalį. Tądien teorinėje dalyje buvo skaitomi metodiniai pranešimai, vedama atvira teorinė pamoka. Praktinėje dalyje vyko koncertas Pasvarcyk antelą. Programoje skambėjo kompozitoriaus Jono Švedo kūriniai, kuriuos atliko Alytaus muzikos mokyklos kanklių ansamblis Rasodėlė, mokytojų Reginos Botirienės, Audronės Venskūnienės, Editos Radvilavičienės kanklininkės, Skudučio ansamblis, vadovaujamas mokytojos Gražinos Noreikienės, birbynė raliavo mokytojo Dainiaus Stepanavičiaus mokiniai bei mokytojos ekspertės Vydos Šesienės Kauno pirmosios muzikos mokyklos folkloro ansamblis Ratilėlis ir kanklių ansamblis Upokšnis. Alytaus kraštotyros muziejuje veikia Lietuvos Biblijos draugijos parengtos po Lietuvą vežiojamos 2 parodos – Biblija istorijoje ir šiandien, kurios lankytojai susipažįsta su šventojo rašto istorija, vertimais, meniškais įrišimais ir pranašas Jona –
kurioje pranašo Jonos neklusnumo ir atsivertimo istoriją perteikė 7 metrų ilgio didžiulės maketas bei video filmukas. Ta paroda formavosi palaipsniui, ne taip greitai, ir tie visi eksponatai buvo kaupiami ilgesnį laiką, o pradėjo keliauti po Lietuvą maždaug nuo 2001 metų pabaigos. Tada mes turėjome tik tai šitus stendus, kurie buvo paruošti su kelių kitų Biblijos draugijų, mūsų kolegų iš kitų šalių pagalba. Suomiai stendus dovanojo, Islandai buvo tekstą paruošę, kurį mes adaptavome, o vėliau po truputėlį pildėsi, mes visada rinkom vertimus šventojo rašto į visomis kalbomis ir tuo labiau lietuviškus visus leidimus, visų vertėjų, ką galėjom. Ir paskutinį eksponatą, kurį gavom, tai vat šitos didžiulės maketą, kuris pagaminta Švedijoje 1997 metais. Biblija arba šventasis raštas yra labiausiai skaitoma knyga pasaulyje. Ir ne tik skaitoma, jos tekstas parašytas Dievo įkvėptų žmonių, veikia skaitytojus daugiau nei kitos knygos. Biblija yra išversta į 2000 pasaulio kalbų. Ją studijuoja įvairių krypčių pasaulio mokslininkai, ten ieškantis ir surandantis istorijos, filosofijos, etikos, epo, poezijos, politikos derinį. Parodoje eksponuojama į lenkų, vokiečių, suomių, norvegų, rusų, slovakų, chorvatų, italų, ispanų ir kitas pasaulio kalbas išversta Biblija. Šventasis raštas įkvėpė kūrybai daug menininkų, architektų, kompozitorių, tapytojų, grafikų. Parodoje eksponuojama Monikos Lukošienės oda įrištos Biblijos, puoštos tauriaisiais metalais ir gintaru. Ši paroda Alytaus kraštotyros muziejuje veiks iki gruodžio 10 dienos. Čia pat galima įsigyti ir įvairių Lietuvos Biblijos draugijos išleistų šventojo rašto knygų. Alytaus Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje pristatyta fotomenininko Vytauto Stanionio knyga Lietuva – atsisveikinimo vaizdai. Prieš akis monotoniškai keičiasi vaizdai, iš esmės nepasikeisdami. Namo kampas, stulpas, kaimo gatvė, parduotuvė, medis, praeinantis žmogus. Kiekvienoje fotografijoje nykus, neprižiūrėti ir jau prieš daugelį metų užmiršti provincijos pakraščiai. Čia tik tai yra kelių metų fotografija, bet tai buvo toksai kryptingas darbas, tai buvo kelionės po Lietuvą, Lietuvos fotografija ir pačios parodos pavadinimas visą laiką buvo nuo pat pradžių. Buvo Lietuva atsisveikinimo vaizdai. Tai dar po to truputį buvo dvejonių galbūt keis pavadinimą, galbūt knygai pakeis pavadinimą, bet po to visi tik tai pasiliko toks pats, kuris buvo naudojamas kartu su paroda. Vytautas Stanionis su fotografija susipažino dar vaikystėje, būdamas šalia tėvo, profesionalaus fotografo. Menininkas dalyvauja įvairiose parodose Lietuvoje ir užsienyje. Fotografijos knygų sudarytojas ir autorius, parodų kuratorius. Fotografijų knygos Lietuva atsisveikinimo vaizdai išleidimu rūpinosi menininkų sambūris Erdvės, su jos vadove Loreta Liausaitė priešakyje. Turbūt pirmą kartą Alytaus miesto kultūros istorijoje neformalios muzikinės jaunimo grupės susirinko draugėn į apvalaus stalo pašnekesį, kuris vyko naujojoje Verslo Angelo jaunimo būstinėje. Džiugu buvo matyti, jog muzikuojančio jaunimo Dzūkijos sostinėje yra išties didžiulis būrys. Juos visus suvienijo Lietuvos ir Lenkijos jaunimo mainų projekto Politic baigiamasis renginys Ateities veidai. Diskusijoje kalbėjo svečias iš Lenkijos Suvalkų regioninio kultūros ir meno centro specialistas Boguslavas Topolskis. Projekto koordinatoriai ir žinoma muzikuojančių grupių vadovai bei patys atlikėjai. Mes esame Alytaus jaunimo Dixielendas, gyvuojame jau 3 metus, sėkmingai gyvuojame ir žadame gyvuoti toliau. Mes grojame klasikinį džiazą, vokalinę muziką, taip ir instrumentinę. Mes jau turime nemažą kūrinių, repertuarą. Mes buvome nuvykę į įvairias valstybės, tai Norvegija, Estija. Mes esame paėmę aukštas vietas konkursuose, mums sekasi neblogai. O sakykit, o kas vienija jūsų grupės narius? Ar jūs čia visi muzikos mokyklos mokiniai? Ar jūs ta būtent muzika, kurią jūs grojate vienyje, kas vis tiek traukia į tą būrelį, į tą grupelę jūs? Taip, tai ne tik
mūsų susitikimai ne tik kad muzikinė prasme, bet mes ir susitinkam pabendrauti, susirasti draugų, rasti bendrą kalbą. Tai yra puikus laisvalaikio praleidimo būdas. Pasakykit, su kokiam problemam susidurėt, ar viskas jau taip ir gerai, ar tiesiog jūs esat jauni, entuziastingi, ar jūs myli miestas, miesto visuomenė, ar jūs jaučiatės reikalingi čia? Na kaip, aišku, viskas nėra ruošim klota, aišku, yra ir problemų, bet tų problemų taip labai daug, aš manau, kad nėra. Galbūt su koncertais ar kažkas panašaus. Manau, kad mes puikiai susitvarkom su tuo, kas mums yra paduodama. Ir jeigu jūs kviečia, aišku, galima turbūt tam tikrom sąlygom susitarti ir jūs mielai sugrotumėt. Be abejo, mes sugrotumėm. Jau trejus metus Alytuje muzikuojanti grupė Nes taip geriau siekia pripažinimo, dalyvaudami įvairiose konkursuose, projektuose. Ir ką pavyko nuveikti, dalyvavom poroj konkursų šiais metais kaip tik. Alternatyvios muzikos ringas čia vyko Punioj, tą laimėjom konkursą. Paskui laimėjo konkursą dar užsinarėjom kažkur sudalyvauti, tada vyko Druskininkuose. FUS 2008 toks konkursas. O kaip prasidėjo jūsų grupės veikla, nuo ko jie prasidėjo? Nu, konkrečiai nuo tavęs, nuo kelių žmonių ar nuo kažkokio postumio tai daryti? Čia tos pradžios nėra kaip apsakyti, nes pat mažens mes jau kažką kūrėm tekstus, kažkokią muziką kompiuteriais, ten bandėm, darėm ir paskui kažkaip paėmėm į rankas gitaras, būgnus ir taip prasidėjo viskas. Nevokalinio instrumentalinio ansamblio Miško gyventojai nariai nusiteikia itin optimistiškai. Ai, Miško gyventojai, todėl kad, nežinau, miške gražu, miške medžių daug, miške gyventojų daug, nu, mes norim būti vieni iš jų, bet... Tai visgi, jeigu ne vokalinis instrumentalinis ansamblis, tai koksgi jis? Nu, jis instrumentalinis, kadangi jis yra ne vokalinis. Pas mus nieks nedainuoja, nes... Nu, nėra. Kiek metų jau gyvuojate ir kas sudaro jūsų grupę? Jau dabar pirmi metai, jei neklystu, yra. Ir mūsų grupę sudaro aš, Tomas, elektrinė gitara, jis Laurynas, bosinė gitara ir jis Sandras, būgnai. Ir kodėl visgi sumanėte susiburti ir ne tik kažkur tai groti pasislėpę, bet ir visuomeniai rodytis ir kažko siekti matyti, jeigu išlindote iš rūsio, tai kažko siekite, turite tikslų? Tiesiog muzika visada traukia ir suradau bendraminčių ir jau senai muzikuoju, bet varadau tikrus muzikantus, gerus, su kuriais galiu groti ir man patinka groti, tiesiog dėl malonumo viskas. O kaip vat jūsų akim žiūrint Alytuje, ar gali jaunimas mokantis, norintis muzikuoti, kažko siekti ir pasiekti galų gale, ko reikia tam jaunimui? Kai labai nori, viską gali. Dovilė Dimšaitė ir Rima Venskūnaitė savo originaliu muzikavimu išsiskiria iš kitų neformalių muzikinių jaunimo grupių. Aš esu Dovilė ir mes grojom trysse. Iš tikrųjų neturim grupės pavadinimo, nes kažkaip nesugrūtų. O kiek laiko jau susibūrėt ir muzikuojate? Mes grojom iš tikrųjų apie 1,5 metų. Iš pradžių grojom su Skirmante Pleitiste dviese, po to pagausėm, iš tikrųjų tai prisijungia žmonės, prisijungia Rita, grojom ir su kitais žmonėmis, bet dabar vis taip prisideda, tai išyra, ar tai tiesiog pagrindas laikosi mes trys. O kur jūs grojate, kas jūs vienyje, kas jungia, ar turite kažkokią vietą, kur muzikuoti ir iš viso kokiais instrumentais, tai jūs turbūt baigia muzikos mokyklas, ar kaip ten yra? Na, mes grojame retai dabar, nes Dovilė išvažiavo į Kauną studijuoti, bet stengiame susitikti, parepetuoti. Štai šiandien vakare irgi turėsim koncertą, tai mums tai yra labai džiugu, kad dar mus kviečia pagroti ir mums tikrai labai smagu, kad galime tai daryti. O aš groju smuiku, Skirmantė groja fleita, o Dovilė dainuoja ir gitara yra. Taip pat dar su mumis kartais groja Arminas, groja su būgneliu afrikietišku ir tokį mes išsiskiriam visą laiką iš minios, nes... Nes jūsų muzika kažko ypatinga, skirtinga. Taip, mes labiau tokią dainuojamąją poeziją grojame, o vat kiti groja roką ten ir dažniausiai išsiskiriam
iš minios per visus koncertus, ar ne? Po pašnekiuose neformalus muzikinis jaunimo ugdymas ir mažosios muzikos mugės, kurioje savo sugebėjimus pademonstravo visos tądien dalyvavusios muzikinės jaunimo grupės, prieita konkrečių apibendrinimų, kokie kryptim reiktų eiti, kad jaunimas savo talentus galėtų sėkmingai realizuoti gimtajame Alytuje. Pagrindinės muzikuojančio jaunimo strėlės smigo savaitgaliais Alytuje neveikiančioms muzikos studijoms. Repetuoti jose savaitgaliais jaunimas esą gali labai retai. Muzikuojančios grupės taip pat drąsiai kalbėjo apie pagarbos, paramos jaunam atlikėjui ir konkrečiai apie koncertų, festivalių Alytuje stoką. Muzikos mokytojas Dainius Platūkis, vokalo pedagogė Aldona Ramanauskaitė, kūrinių aranžuotojas Gintaras Botyrius ir chorvedys Vidas Simanauskas kalbėjo apie švietimo sistemos kultūros sektoriaus problemas. Bendru sutarimu pritarta siūlymui Alytaus muzikos mokyklos arba kurios nors kitos miesto įstaigos bazėje inicijuoti profesionalaus estradinio dainavimo ir grojimo gitaromis mokyklą, plėtoti kitus jaunimo muzikinio lavinimo edukacijos projektus. Vienas iš televizijos laidos Kultūros langas uždavinių – propaguoti ir puoselėti etninės ir dzūkų regioninės kultūros paveldą, naujai atgimstančius papročius bei tradicijas. Artėjant šaltajam metų sezonui, pravartu būtų sužinoti, kokį apavą mūvėdavo mūsų senoliai. Anelė Radvinskienė iš Alytaus rajono Eičiūnų kaimo prieš pusšimtį metų iš savo tėvo išmokusi veltinių vėlimo amato, nepamiršo jo iki šiol. Suvelti vienai veltinių porai reikia visos dienos, o ir vilnos nemenka kiekį tenka sunaudoti. Vyras, jeigu dėkta su didelė koja, tai tikrai reikia pusė kilogramų. O moteriškas išeina švelnesnis, tai reikia 300 gramų ant vieno veltinių. Pasirodo, tinkamai prižiūrimi veltiniai tarnauja ilgiau nei kelerius metus. Čia stipriai susivelta, tai ilgai nešiojasi. Ilgai nešiojasi, tik tai reikia jau juos augot, reikia vasarą išplauti ir padėti insalafeninius krepšius, tai tada išeina niekas, jokis parazitas jau nepuola, kai kandai, žinot, vilna labai kandai kerta, tai kada jau jie paslėpti, tai jų niekas išeina, tai ilgai nešiojasi, kokius 2-3 metus, kad saugoja. Pati moteris suveltus veltinius nešioja ir dabar. Esą šaltuoju metų laiku geresnio apavo neįsivaizduoja. Labai patogu, kojom labai sveika ir minkšta, ir nei nugraužia, nei nieko, labai gerai. Geras tikrai kaime, nu mieste, tai aš nežinau, gal nešioja žmonių, gal seniau, dabar tai ne, nu kaime ir kaime dabar jau mažiau žmonės nešioja. Užtat, kad mažiau jau avelių laiko. Šitą seniau beveik pas kiekvieną ūkininką buvo avelių, o dabar ne, dabar kaime, ne tiek jau laiko tuo avelių. Tai ir vilnus tos nėra, nu, išėjo jau biski žmados ir tie vailukai. Atgaivinti veltinių vėlimo tradicijas, supažindinant jaunąją kartą su šiuo dar gyvuojančiu Dzūkijos krašte senoviniu amatu, ėmėsi Daugų kultūros centro Butrimonių filialo vadovė Milda Stankevičienė. Projekto dalyviai patys pamatė visą veltinių vėlimo procesą – nuo avies kirpimo, vilnos karšimo iki galutinio rezultato. Ateina laikas, kai žmogaus talentas atsiskleidžia staiga, tarytum arfa, stovėjusi tyli, kažkieno paliesta, suskamba netikėtais skaidriais akordais, nustebindama klausytojus. Taip apie alitiškės Janinos Buzūnaitės Žukaitienės tapybos darbus kalbėjo dailėtyrininkas Romualdas Alekna, praėjusią savaitę dalyvavęs jos tapybos darbų parodos Laivai, vėjas ir sapnai atidarime. Nepakeičiamų žmonių nėra, nepakartojimų nepakartosi. Taip Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos direktorė Giedrė Bulgakovienė pristatė jau 5-ąją Baltos Varno salone eksponuojamą menininkės darbų parodą. Pirmą kartą pajutusi norą tapyti, impulsyvioji Janina ilgai nesiblaškė. Išlupo iš spintos stalčių keletą plokščių ir leidosi į mislingą vizijų pasaulį. Lygiai prieš 10 metų paėmė teptuką į rankas ir iki šiol jo nepaleido. Visą laiką mane skaitė, kad aš esu menininkė. Dar netapiu, bet nu, tokio truputį gal priplaukusi atrodžiau visi. O kad tapytmo galiu, tai aš seniai žinojau. Tik tiek, kad laiko nebuvo, visą laiką su menininkais bendravau, draugavau. Draugai buvo tokie visi. Mačiau, kaip jie dirba. Ir
vieną kartą paėmiau teptuką ir viskas. Originalumo nestokojanti Janina savyje slypinti kūrybinį potencialą išreiškia ne tik tapybos darbuose. Su metalu dirbu, bet su metalu tai čia toks dalykas, kad reikia daug prisirinkti visokių šiukšlių, kad paskui padaryti darbą. Aplomai tai daugiau tapau, rašau. Nors Janina nebaigė jokių dailės mokslų, jos paveikslai ne kartą rodyti ir sulaukė palankių įvertinimų ne tik Alytuje, Druskininkuose, bet ir sostinėje bei užsienyje. Ši tapybos paroda menininkės kūrybos laikotarpyje 22-ji. Su Kanados menininkų federacijos narė. Tarptautinė žiūri mane priėmė. Toliau 3 parodos Vilniuje. Pirma paroda buvo Dailininkų sąjungos rūmuose, medalių galerijoje Vilniuje ir paskutinė Seime buvo. Aplamai šitą parodą 22 bus. Janinos kūrybos darbai gimsta impulsyviai. Per itin trumpą laiką jai pavyksta nutapyti neįtikėtinai daug. Jei reikėtų kankintis, tai aš tikrai šito darbo nedaryčiau. Man reikia greitai ir kad būtų rezultatas. Ir aplamai ateina tas laikas tapyti. Aš nu kaip, čia ne nuo manęs priklauso. Vat, nenoriu su žmonėm bendrauti. Dirbu. Ir čia mažai, 2 savaitės. Aš aplamai užsidarau 4 mėnesiam, 3. Nu, aplamai tai šeimai košmaras su manim gyventi, aplamai sudėtinga. Nes jūs atsiduodat visą sybę kūrybai, tik kūrybai. Ir kur bevažiuočiau, dabar Anglijoje daug laiko praleidžiu, ten pritapiusi, nu, visur, taip, negaliu, bet. Tai jeigu atimtų iš jūsų kūrybą, tai jūsų neliktų? Viskas, manęs nėra, nebūtų dėl ko gyventi iš tikrųjų. Nes čia save realizuoja. Savamokslė menininkė savo tapybos darbams atlikti naudoja pačią įvairiausią techniką ir nesuka savo galvos gilinimuisi į jos teorinius dalykus. Jei visą tai gaunasi spontaniškai, bet labai originaliai. Kokia čia technologija, technika, kaip čia atlikta, kokiu būdu, kokiais dažais, teptukais ir... Šito nepasakysiu, nes nesimokiau. Čia man kaip šauna į galvą, taip aš darau. Čia yra akrilas pagrindas ir truputį mišios technikos. Čia nežinau, kaip įvardyti. O sakykit, to tema, tarkim, kad ir šiandieninės parodos, vėlgi, iš kur ji ateina pas jūs? Kadangi mėnesį laiko praleidau per viešbučio langą, mačiau, kai šalia laivai plaukia, grįžau, buvau Nidoje kelionėje ir kada nuvažiuoju į Nidą po 60 metų, tai jinai taip ir atrodo, va, dabar čia Nida visur. Iki tos dienos, kai menininkė pirmą kartą į rankas paėmė paletę ir teptuką, Alytiškė ją žinojo kaip poetė. Jos eilėrašiuose jaučiamas intuityvus dvasinis išgyvenimas su liūdesio, nerimo, ilgesio gaidomis. Gėlių likimo duota taurė godžiai, tegu auga, tegu bujoja laimė geismas. Sakau tau, tu sveikulys, tu atradimas, tu nuodėmė, dėmė, aistra. Tu paklydimas, tu lengvas skrydis ir didis jausmas ir kančia, tu naujas oro gurkšnis ir šviesa, degu liepsna, spripsto aistra, riksmų suplėšau dabartį būti, braučiu nuo veido gėdą nuodieną pagundą, sakau tau, tu sveikulys, tu atradimas, tu nuodėmė, dėmė, aistra, tu nuopolis. Pasak dailininko Benjamino Jenčiaus, Janinos poezija ir tapytas drobės sieja švelnus moteriškumas, nenusakytas geismas, veržlumas, spalvos ir šviesos santykis. Ši paroda yra žymiai šviesesnė negu anksčiau matytos. Linkiu tau brandos sulaukti po kokių 30-40 metų ir būt pakviestam tavo šventės sėkmės tau. Ir džiaugiuosi, kad tu esi, kad tu tarpai, kad tu tarp mūsų. Ačiū. Pabūti šalia kūrėjos, išgirsti jos jautrios sielos garsų, išreikštų poezijos žodžiais, bei išvysti jos tapybos darbuose, tą dieną atvyko gausus būrys jos draugų, bičiulių, artimųjų, kūrybos gerbėjų. Tarp jų ir dailėtyrininkas Romualdas Alekna. Pirinė gama yra gana intensyvi. Sudri piešinys, gana sudėtingas, kartais abstraktus, kartais
sunkiai, suprantamas gal kai kuriems žiūrovams, bet yra tas naujoviškumas pasireiškia tuo, kad ji eina platyn ir teminio savo keliu ir tapybinis plastikus keliu. Janinos Buzūnaitės Žukaitinės tapybos darbų paroda Laivai, vėjas ir sapnai Alytaus Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje bus eksponuojama visą mėnesį. Alytaus Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje kultūriniai renginiai veja vienas kitą. Lygiai už savaitės nuo lapkričio 20 dienos vyks 3 dienas truksiantis imbiero vakarai – respublikiniai prozos skaitimai Jurgio Kunčino atminimui. Kokie dar kultūriniai renginiai ateinančią savaitę laukia kiekvieno iš mūsų, žiūrėkite netrukus. Lapkričio 14 dieną 18 valandą Alytaus kultūros ir komunikacijos centras kviečia į koncertą Zuzi Fiesta. Dalyvauja grupės Patruliai, Blogos mergaitės, Fuego ir Milana. 22 dieną 13 ir 17 valandomis Alytaus kultūros ir komunikacijos centre jūsų lauks humoro šventė Juokis. Koncertuose dalyvauja geriausios humoro grupės iš visos Lietuvos. Lapkričio 18 dieną 17 valandą parodų salėje atidaroma konkursinė regiono paroda geriausio metų liaudės meistro nominacijai ir aukso vainikui laimėti. Kino mėgėjų dėmesiui. Lapkričio 14-20 dienomis kino teatre Dainava galite pamatyti vieną labiausiai intriguojantį šio rudens filmą Sakalo akis ir rusų komediją Hitler kaput. Lėlių teatras Aitvaras kviečia į lėlių kambarį. Ateinantį šeštadienį, lapkričio 15 dieną, 12 valandą, mažųjų žiūrovų lauks nuotaikingas spektaklis Angelų pasakos. Lėlių teatras Aitvaras priima užsakymus kalėdiniams renginiams lėlių kambaryje. Programoje Hanso Christiano Anderseno Sniego karalienė ir susitikimas su kalėdų seneliu. Užsakymai priimami ekrano apačioje nurodytų telefonu arba elektroniniu paštu. Alytaus tautinių mažumų kultūros centras kviečia litiškius dalyvauti literatūrinėje muzikinėje popietėje Sakmė apie duoną, kuri rengiama šeštadienį, lapkričio 15 dieną, 14 valandą, Žiburio gatvė 3, buvusiame Dzūkijos vidurinės mokyklos bendrabutyje. Lapkričio 18 dieną, 15 valandą, Alytaus miesto teatras kviečia į spektaklį pagal Francą Kafką – Metamorfozė. Tai fantastinė tragikomiška istorija pasiaukojimo, pareigos ir kaltės tema. Lapkričio 20 dieną 17 valandą žiūrovų lauks vienas populiariausių Alytaus miesto teatro spektaklių – Brendimo kančios. Tai dviejų dalių spektaklis, savo tema artimas ne tik paaugliams, jaunimui, bet ir subrendusiai visuomenės daliai. Tai tiek šį vakarą kultūros naujienų. O šią pirmąją televizijos laidą Kultūros langas užbaigsiu pačiomis naujausiomis, tik prieš kelias dienas gimusiomis Janinos Buzūnaitės Žukaitinės poezijos eilėmis. Ateina, išeina ir viskas kartojas, ir dienos, ir naktis, svajonės, jausmai, kur tiesiasi rankos, ten rožės geltonos, susitikimo ir meilės žiedai. Kartojasi tostai, akordai ir spalvos ir tonai, atodusiai žingsniai ir smuiko garsai. Artėja tai akis, tai lūpos, tai širdis, kai tylime tyliai, kai kalbam nebyliai, ateina peizažai, išeina portretai, tapyti vaizdai. Ir viskas kartojas, vienatvė ir žodžiai, sapnai. Kai tiesiasi rankos, kai liečiasi lūpos, kai tylime tyliai, kai kalbam nebyliai, džiazuoja dvi širdis, nubunta jausmai. Dėkui, kad buvote drauge su mumis. Pasimatysime lygiai po savaitės, tuo pačiu metu.